Klaipėdoje legendinėme Meridiano laive vyksta pirmieji vasaros sezono paruošiamieji darbai. Įrengiama lauko terasa, šlifuojamas denis. Verslininkai tikisi, kad vyriausybė netrukus atlaisvins karantino suvaržymus ir leis lauko kavinėms veikti. Kaip matom, prie tų metų karantino užbaigimo, tai žmonės visi mielai nori skubėjo į lauko terasas, tai norim pasiruošti žmonių antplūdžiui. Verslininkai, nelaukdami karantino atlaisvinimų, jau ima veiklos leidimus ir tikisi, kad nuo balandžio jiems bus leista atverti lauko kavines. Orai tik atšyla ir pirmieji žingsniai, kas yra, tai svarbiausia yra gauti leidimus visus lauko prekybai ir jau pirmieji žingsniai padaryti. Vilniuje lauko kavinių veiklos leidimų jau kreipiasi per 400 verslininkų, tačiau pandemijai nerimstant ir vyriausybei paskelbus, kad karantinas bus tęsiamas ir balandį, kavinių savininkai prašymus ima atšaukti. Atsiminėja prašymus, gal nuo gegužės pirmos bando rašyti prašymus, tai iš tiesų tikrai laukia ir matyt bandys išgyventi šį sezoną. Lauko terasos ruošiamos ir Kaune. Balandžio pirmą vargu ar leis dirbti, bet jeigu mums leis dirbti po Velykų, tai dar mes galim kažką išlaikyti, dar galim kažką žadėti darbuotojams, dar turėsim su kuo dirbti. Kauno savivaldybė, padėdama verslui išgyventi, lauko kavines atleido nuo vietinės rinkliavos. Bent kokiu atveju tai yra pasitikėjimas, kad tavo verslas nėra paliktas likimo valiai, tiek darbuotojams, tiek restoranų savininkam. Ir jo kaip tokio verslo yra poreikis. Manau, kad ta viltis yra didžiausias dalykas, ko mes galim tikėtis. Ekonomikos ir inovacijų ministerija žada, kad verslininkams atidaryti lauko kavines yra vilties. Ekonomikos ir inovacijų ministerija yra pateikusi pasiūlymą jau ekspertų tarybai ir sveikatos apsaugos ministerijai leisti veikti maitinimo įstaigoms lauke, tačiau tam dar neturi pritarti, tai iš tiesų diskutuosime, labai svarbu yra tas atvejų skaičius, kad būtų kontroliuotas. Kavinių restoranų savininkai sako, kad lauko kavinės bent iš dalies leistų sumažinti per karantiną patiriamus nuostolius. Didysis ir gražusis piešinys kabutėse pasimatys rudeniop ir kitus metus, tai prasidės ko gero bankrotai, nes manau, kad vartojimas taip greitai neatsigaus iki buvusio lygio, iki karantino. Pernai per pirmąjį karantiną lauko kavinėms veiklą leista atnaujinti nuo balandžio 27. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.